Labas vakaras, Betsafe, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai šiandieną. Su jumis sveikiname štai šios Pasvalio pieno žvaigždžių arenos, kur netrukus susitiks. Dvi turnyrinės lentelės kaimynės, tai yra Pasvalio pieno žvaigždžių ekipa ir jos varžovai. Šiandieną bus Kėdainių Nevėžis, Džonas Gyvonas Šikšniui. Net nebijojo, jog Kėdainių Nevėžis šiandieną gali rizikuoti ties Arvydu Šikšniui. O čia rinktis gana prastai. Ir jis, Michal Lapornikas, Arvydas Šikšnius, atakuoja krepšį dažnai ir tai daro Panajotis Kalaidzakis. Ir dabar jau Arvydas Šikšnius puikiai sustovi gynyboje. Lassenbergs nepagaili perdavimo, tačiau dvigubą Georgoso Kalaidzakis. Nevėžis išnaudoja Armino Arbutį arčiau krepšio. Gilonas jau kitoje aikštės pusėje dabar. Kisielius dabar ginasi prieš Georgios Kalaidzakį ir štai taip, per daug atsitraukia nuo savo. Čia Arminas Arbutis labai gerai ateina į pagalbą. Perima kamuolį, Panajotis Kalaidzakis, du taškai ir pražanga Dominikui Domarkui kol kas. O Balkūnas Lapornikui šis po driblingo ir du taškai su pražanga. Puikus. Ginamas Arminas. Kamuolys nukeliavo iki Mato Juciko, 10 balų. 10 balų už šią Kėdainių. Lassenbergas atspėja, dabar jo sumanymą Julius Kazakauskas. Labutis greitoje atakoje nepagaili perdavimo Georgijus Kalaidzakiu ir šio. Iš vidutinio nuotolio tikslo nepasiekė. Šikšnius jau kitoje aikštės pusėje. Na kiek truko šią ataką? 2-3 sekundės ir šis nėra taiklus. Šikšnius. Idealus jo perdavimas Laimonui Kisieliui ir nenusileidė. Trečiuoju bandymu taip pat taškų pelnyti nepavyksta, o nors kalbėjo Stankovičius apie nuo Nevėžio, Kazakauskas dar buvo atkovojęs kamuolį ir vėl. Ir vėl apsigynė Pasvalio krepšininkai, bėga į greitą puolimą, tačiau Šikšnius gerai, jam čia dabar stipriai pusę uždaro Kazakauskas, tačiau Šikšnius, Gilonui šis. Per Vedišėvo ranką ir trijų taškų vertė šūvis Gilonas. Trevoras Thompsonas, štai toks jo epizodas galingas. Jis krepšinko karjerą, tai ir Utenos Juventus klube ir anksčiau jis mesdavo kur kas užtikrinčiau, o čia, kaip sakoma, greitai bando atsakyti tolimų metimų, pataikyti nepavyksta. Gilonas greitajame polime pelno savo 22-ąjį tašką. Arminas Urbutis, be abejo, reikia naudotis greičiu, tačiau oi, kaip skaudžiai dabar Arminas Urbutis. Masarengs paskutinį ataką ar atliks paskutinį metimą pasvaliečiai? Ne. Galima užfiksuoti galutinį sustikimo rezultatą. Jis yra 87-66.